Lapkričio 22 dieną Punsko kovo 11-osios licėjuje prasidėjo bandomieji brandos egzaminai. Apie juos pasakoja Punsko vidurinės mokyklos direktorė Irena Marcinkevičinė. Vakar mūsų mokykloje prasidėjo bandomieji egzaminai. Tai yra bandomieji abitūros egzaminai, kuriuos pasiūlė jau kelintą kartą iš eilės viena iš stambesnių leidyklų. Leidykla ruošia užduotis iš visų dalykų, ruošia taip pat vertinimo kriterijus. Mes apgailestaujame, kad tie egzaminai yra paruošiami tik lenkų kalba, bet visgi toks sudalyvavimas bandomoj abitūroj, mano nuomonė, yra labai moksleiviams naudingas. Tai yra pirma proga, kada jie gali pasitikrinti savo žinių ir gebėjimų lygį, išbandyti savo jėgas, bet taip pat pažiūrėti, kiek laiko reikalauja, kad išspręst tas visas užduotis, kokiu tempu tai daryti. Tai tam tikra jau yra kontrolė, kuri šituos dalykus padeda išjaust. Kiekvienais metais iki šiol bandomuosius abitūros egzaminus ruošia taip pat regioninė arba centrinė egzaminų komisija. Tie egzaminai vyksta jau pavasarį, maždaug taip kovo mėnesį, kartais šiek tiek anksčiau. Ir tų bandomų egzaminų metu mes taip pat jau išbandom visas egzaminacinės procedūras, kaip užkoduoti darbus, ką po ko daryti tiksliai. O dabar tai yra visų pirma moksleivių patikrinimas, kaip šiuo metu rudenį jie yra pasiruošę egzaminams, ką dar reikia papildyti, kokias vietas daugiau pakartot, kokias galima greičiau perbėgti. Egzaminai prasidėjo vakar, jie numatyti iki penktadienio, bet mes su tomis medžiagomis dirbsim, aš manau, dar kokį laiką.